Sakykit, Rimai, gal norite užduoti klausimą kuriai nors žemės žvaigždžių? Sakai, užduoti klausimą? Ką čia paklausius? Šiaip aš nemėgstu daug klausinėti, mėgstu aš labiau atsakinėti į klausimus. Nu, bet paklausim Iversoną kokią nors. Kiek oficialus NBA kamuolys turi spyruoklių? I don't know. Thank you very much, Kurtinaitis, for question. It's a very hard question for me. Yeah. Okay. I think 10 springs, because I have 10 fingers on my hands, so a basketball ball should have 10 springs for one finger, one spring, I think.